Seimo istorinėje kovo 11-osios akto salėje skamba muzikos garsai. Ar tu nieko prieš, jei prisėsiu šalia? Gali patikėt, mes išgyvenom lyg aušros. Taip prisimenami ir pagerbiami prieš 33 metus sausio 13-ąją žuvę kovotojai už laisvę. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, cituodama poeto Justino Marcinkevičiaus žodžius, atkreipė dėmesį, kad tą naktį lietuviai gynė savo teisę į laisvę, neprarasdami žmogiško orumo ir ragino nesusitapatinti su tais, kurie nori mus nugalėti. Nekeršto šaukėsi mūsų širdis, teisingumo šaukės, jeigu jis dar yra šiame pasaulyje, žmogiškumo, jeigu jis dar visiškai nesutryptas. Tegu žino nepriklausomybės priešai, kad savo tikėjime ir kovoje mes dar labiau sutvirtėjome, nes mūsų žuvusieji niekada neapleidžia mūsų. Jie pasilieka kartu su mumis. Jie paremia ne tik mus, jie paremia laisvę, teisingumą, demokratiją, visuotinius tiesos ir humanizmo principus. Minėjimo metu tradiciškai įteikta laisvės premija. Šiemet Lietuvos parlamento sprendimu skirtos dvi premijos. Viena iš jų Lietuvos disidentui, politiniam kaliniui, Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos bendradarbiui Petrui Plumpai. Būkime dėkingi ne tik išėjusiems į amžinybę, bet ir tiems, kurie šiandien Ukrainoje kovoja sunkia, kruvina, bet teisėta kova už savo ir visų mūsų laisvę. Dėkoju visiems už solidarumą. Antroji laisvės premija už pastangas stiprinant demokratiją ir žmogaus teisės skirta Europos parlamentui. Jos atsiimti atvyko Lietuvoje viešinti Europos parlamento pirmininkė Roberta Metsola. Those 14 sons and daughters we remembered yesterday. 14 žuvusiųjų lietuvių yra ne tik Lietuvos, bet ir visos Europos didvyriai. Šis apdovanojimas įkvėps mus toliau remti tautų apsisprendimo laisvę ir demokratiją. Jis įkvėps mus ginti Europą, ginti laisvę. Ačiū. Dėl premijos skirimo Europos parlamentui Seime buvo kilusios diskusijos. Ne visi Seimo nariai tam pritarė. Tačiau šalies prezidento teigimu Europos parlamentas premijos nusipelnė. Europos parlamento nuosekli principinga laikysena ne tik tai dėl Baltijos šalių laisvės, bet ir ypatingai stipri laikysena dabar, kai mes matome šį baisų karą Ukrainoje. Ji yra labai prasminga, ji yra vertintina ir ji pozityviai to žodžio prasme skiriasi nuo galbūt kai kada kitų valstybių gana minkštos pozicijos šios agresijos atžvilgių. Anot ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės, šių dienų įvykiai karas Ukrainoje priverčia dar labiau suvokti laisvės svarbą. Pastarieji porą metų tuos jausmus daug stipriau paaštrina, tu tiesiog daug labiau supranti laisvės trapumą ir tą tiesą, kad už laisvę reikia kovoti kiekvieną dieną. Prezidentė Dalia Grybauskaitė pastebi, kad kasmet pasitikėjimas Lietuva ir jo žmonėmis auga. Kad jeigu bus bėda, vėl, kad mūsų žmonės išeis į gatves vėl ir apgins valstybę. Ir apgins ją bet kokiu atveju, nepriklausomai nuo to, ar mūsų politinis elitas vartosi ir stumdosi smėlio dėžėje ar ne. Aš manau, ne apie smėlio dėžės mes turėtume sausio 13 kalbėti. Sausio 13-osios minėjimas Seime baigėsi valstybės vėliavos pakelimo ceremonija. Reporterė Karolina Navakauskaitė, Vilnius.